Taigi, mums iškilo problema. Kodėl jūs bėgate nuo manęs, kai aš jūs filmuoju? Kodėl bėgate nuo mūsų, kai mes jūs filmuojam? Kur visi pasislėpia? Kur? Labą dieną, norėčiau paklausti, kodėl tai bėgate nuo kamerų. Ar aš bėgu, aš ką tik bėgu? Nebūtina jūs, gimnazistai kiti. Todėl, kad dauguma nenori pasirodyti. Kodėl dauguma gimnazistų vis nubėgu? Gero. Kodėl dauguma gimnazistų bėgu kamerų? Nežinau. Nes yra durni. Kodėl dauguma gimnazistų bijo kamerų? Turne. Kodėl dauguma gimnazistų bijo kamerų? Tik kad neturi ką pasakyti gal.